visi dada prie jo vystymo. Ir turime puikią moterį, kuri vėlgi ieško vyro. Antros pusės, gal taip reikia? Nu, nori tiesiog, kad žaismingesnio sekso. Ji taip įsivardinus yra. Čia vėlgi mūsų Maksimas pasiterbavo, ačiū Maksai, tikėkimės, kad jį pakels argelį. Ir žinot ką, jūs galite prisidėti prie šios skambučio, tiesiog nuėję ziplentą, zipfm.lt, prisiloginę prie savo akaunto. Ir ziplentoje rašydami klausimus, kokius norite išgirsti, kad ar vienas ar kitas radistas pasakytų, kalbėdamas su ja. Praktiškai 80% reikia mums tų klausimų pasakyti, kartais nespėjam, nes jie greitai keičiasi. Bet kokiu atveju, jų dauguma nuskambėja ir tada tas pokalbis gaunasi labai toks dinamiškas ir mergina nesupranta, kas vyksta, nes klausimai būna iš vairiausių operų. Tai bėkite į zipfm.lt, aš jau skambinu. Būna pasimetus tarp klausimų. Taip, būna pasimetus. Tie klausimų užduoda, kad wow. Tai skambinam tai merginai, jos vardas yra Irma. Irmutė. Irmačka, dyrčka. Irmačka. Если только... Слушаю. Labas. Labą. Irma? Taip. Maksimas. Malonu. Man irgi malonu. Kągi tu šį vakarą vykė? Nu va nieko, namuose su dukrom, su šeima. Wow, kaip faina tau. Šeiminiška taip ar ne? Nu, šiaip stengiuosi tokia būti. Labai gerai. Tu gali kalbėti? Taip. Gali, ar ne? Mhm. O šalia tavęs kebabinės nėra? Ko tokios? Kebabinės, sakau, kebabų nepardavinė? Šiaip netoli manęs yra. A, aš tik šiaip, žinai, paklausiu. Norėjau sužinoti, nes galvoju, gal kada į svečius užsuksiu, tai bus kur pavalgyti. Ai, ko pavalgyti. Šiaip yra netoli, bet man tenai neskanu. Neskanu tau, ar ne? Ne, to iki vabiniai neskanu. Tu turbūt labiau mėgsti plauti indus. Ne. Ne? Aš dievinu kebabus, bet ten tie kebabai man neskanus. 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 Kur netoli manęs. Eik tu. Aš norėjau, žinai, tavęs per internetą paklausti, bet dabar paklausiu. Tokiu rimtu klausimu. Nu. Ką tu manai apie paukščių migraciją žiemą? Gerai, iš šiltus kraštus aš jau norėčiau. Ne? Visi žiemai. Jo. Tu esi toks daugiau... Šiltas žmogutis, nedaugiau, nešaltas, ar ne? Ne, man labai šalta žiema būna. Man irgi. Norisi, žinai, prisiglaus prie kažko. Jo. Gal tu pažįsti Valių Rudį? Ką tokį? Valių. Ne, nepažįstu. Mano toks. Nu kaip čia? Kaip suprantu, iš tavo miesto jis yra keista, ką nežinai. Tai žinai, čia Alytus, kad ir kaimas, bet tai vis tiek vieni kitų nepažįstam. Tikrai. Bent jau aš. Supratau. Ir mūtė, aš labai norėčiau tave pamatyti. Tikrai. Tai o kiek dabar metų iš tikrųjų tau? Kaip tau atrodo? Iš balso gali kiek spėti. Iš balso tai pasakyčiau, kad daugiau nei 25, bet kaip rašiai, tai kiek? 23? Ne, man žinok yra, aš kažkaip nemėgstu, žinai, internete, ten tu teisybių kažkaip pasakau viską teisingai, kai kalbu, man yra 28. Tikrai? Mhm. Malonu. Malonu ir man. Tau patinka? Man bendraut patinka su visokio amžiaus žmonėm. Tai kad taip, šiaip... Būčiau mielai susitikus ir su 23 metų vaikinu. Supratau. Koks, Irma, tavo liemenėlės dydis? Kas? Koks tavo liemenėlės dydis? Galėčiau dovanoti aš. 75C. Wow. Kas? Man labai patinka. Normalus. Vadinamas, kaip čia, buvęs antras gal, kaip čia vadinasi. O tu save įsivaizduoji jojančią ant dramblio? Ant dramblio nelabai gal. Ant drambliuko, aš toks dramblio. Ant drambliuko gal. Ant drambliuko, ne? Ant dramblio tai gal, nu, bendrai, kai būna ten tose, nes ant tų dramblių, tai jo, galima. Labiau ant kupranugario norėtųsi. Kupranugario, kai jis kuprotas toks, ar nepatinka?
Nu tai gerai, įdomu. Nu kokią pozą tu mėgsti? Oi, visokias mėgsti. Aš gluminu tave, ne? Nu iš tikrųjų, truputėlį. A, man patinka viską teisybę sakyti. Nu žinai, ką galvoju. Šiaip pagirtinas bruožas, bet kartais atsiliepia skaudžiai. Tu moki gal spagatą daryti? Ne, nemoku. Nemoki, aš irgi nemoku. Nemoku jau, net tas amžius, kad daryčiau špagatą. Kažkada tai dariau, iš tikrųjų mokėjau. O kulversti nogą galėtum padaryti? Ne. Kodėl? Ai, būtent nogas, o ne negalėtai. Negalėčiau, žinok, pas mane kai kas maišo, negaliu? A, kokas maišo? Nu, pamatysi kada nors. Kada nors, ai. Jau. O koks tavo ūgis yra? 1,2 m. 1,2 m. Mhm. Aukšta visai? Aukšta? Jo. Aš aukšta. Ne, nu, palyginus, esu turėjęs merginų žemesnių. Aha, aišku. O kaip reikalai su vyrais tau? O kokie gali būti reikalai su vyrais? Kontaktas arba nėra kontakto, ne? Nu taip. Čia nesu vienuolė ir nesu šventoji, tai kad... Man atrodo, tu mėgsti ant laiptų. Ne, ant laiptų nemėgstu. Nemėgsti? Ne. O kiek tu sveri? 53 gal, bet nežinau, bet apie 53-55 kažkur. Tai tu coliukė tokia? Nu kurgi iš tau coliukė? O kiek tu metų? 37. Man labai patinka. Kas? Vyresnės moteris. Kodėl? Nežinau. Jos būna tokios patyrusios. Žinok, ne visos. Tuksiko, tu vaikystės įsirgus vėjaropiais? Tai taip gal. Aš irgi, žinok, dabar aš prisiminiau kažkodėl tai. Vėjaropas? Jo, į vėjaropį. Nu, nežinau, man atrodo, kad gal jau būsiu persirgus, palauk, bet man atrodo, kad nuo vėjaropių skypino mažiukus. Nežinau, aš tai man atrodo susirgęs. O gal, nežinau. Reikėtų pas mamą paklausti. Žinai? Ką? Aš užuodžiu tave. Negali būti. Netikiu. Aš tikrai užuodžiu tave. Na ir kaip aš kvėpiu? Tu kvėpi kaip vilnonės mėgstinis. Iškvėpintas. Iškvėpintas. Vilnonės mėgstinis. Gerai skamba. Kiek Facebook'e draugų turi? Ką? Ko? Facebook'e kiek draugų turi? Nežinau. Nežinau, neskaičiuoju. Neskaičiuoji. Ne. Klausyk. Klausau. Tai kada mes susitiksim? Tai kaip atvažiuosi? Šį vakarą gal ne? Ne, jau šį vakarą neišeina. Tu tokia karšta. Nesu gal labai karšta. Šiaip daugiau vaikščiau užledėjusi su vilmonim kojinėm. Esi žaidus Farmville? Ką tokia? Farmville. Ne. Kas tai per žaidimas? Ai, toks telefonų visada. Aš kažkaip, žinai, kai lėktuve būnu ypač mėgstu pažaisti. Aš nežinau, pas mane telefone kokių žaidimų yra žios. Ne, žinau, supratau. Tai kada norėtum, kad aš atvažiuočiau? Vilnonės. Net nežinau, iš tikrųjų. Ar tu lovoje pasiutas? Ne. Ne? Kodėl? Ne. Nu... Lovai pasiutas, tai žinai, čia pasiutlygė nesergu, tai nebūna pasiutas. Kom nesergi? Ai, pasiutlygė? Pasiutlygė. Ne, nu, aš dykus tokia, žinai. Nu, tai visko pasitaiko, žiūrint, koks partneris. Nu, va toks kaip aš. Nu, nežinau dar, matai, nemačiau realiai, tai tikrai nežinau. Kiek cepelinų per kartą į burną gali paimti? Jau? Kaip sakai? Ką tu čia dabar sakėjai?
Aš įdama taip iškai galinėjusi su dukra, tai nepykiu, ne visas dėmesis jau būna skirtas. Ne, nieko tokio. Tai aš gal tavęs netrukdysiu, galbūt vėliau perskambinsiu. Ne, šiaip netrukda, jos neturime tai ką veikti. Ar neturi ką veikti, ar ne? Nu, šiandien kompiuterio negali, tai... Supratau. Aisim jau miego, nu ruošimės po truputį miegot mes. Tai jau šitą. Supratau. Man atrodo, tu dar tiki kalėdų seneliu. Nu jau ne, aš jau seniai nebetikiu kalėdų seneliu. Oi, tikiu, žinokau, tikiu. O čia jukiesi? Aš pamačiau video filmuką tau. Kokį? Ai, čia įsijungiau video draugas atsintę, tai keičiasi, žinai, vaizdas taip greitai prie mano ekrane, kad aš negaliu. Viskas ant tiek intensyvu. O kas gali būti intensyvu? Nu, kartais. Klausyk, tai... ir mūte, aš labai norėčiau pas tave atvažiuot. Norėčiau apsivilgti tavo vilnonį mėgstinį. Žinai, vilnonis halatus gal greičiau nemėgstis. O tu greit nusirengi? Kaip kareivis. O ar prisigeri? Ką? Ar išgertum su manim, pavyzdžiui, prisigertum? Ar neprisigertum? Šiaip, išgerčiau, bet prisigertai ne. O kaip tu įsivaizduoji mūsų pirmą kartą? Nu, žinok, tikrai neįsivaizduoju. Aš ir norėčiau susitikti ir pirmą kartą kažkur gal būt nueiti į kavinę, gal kur nueiti pasivaikščiot, kažkas tokio, kad visi geriau pažint. Pirmą kartą susipažinus, na šiaip niekada neskėčiu kojų. Pirmą kartą niekada, ko nedarai? Neskėčiu kojų. O jeigu jos lengvai pralaužiamos? Ne, šiaip. Ar tu esi mačios nuogą vyrą? Taip. Daug kartų? Nu, taip. labai daug kartų? Nu, per savo gyvenimą labai daugiau mačios jau. O kas yra? Man patinka. Kas? Nu, kad mačius, tai daug. Žinai, o aš mėgstu iš kavinės išeit nesusimokėjęs. Ai, turim tai. Aha. Tai reikės pasimti atsargos savo santupų. O tik kodėl tu nesusimokė? A, man patinka, aš turiu daug pinigų, bet man kažkoks toks noras nesusimokė. Klausyk, jeigu tavo viena koja būtų kalėdos, o kita koja būtų naujieji metai, įsileisti mane tarp švenčių? Tikriausiai. Priimti reikėtų, nes švenčių metus. O mėgsti vyrus su dredais? Su kuo? Su dredais. Ne. Ne, neįsigask, aš ne, be dredų. Aš dar nekaltas iš tikrųjų. Netikiu. Tikrai. Netikiu. Tikrai. Tai aš tada, nežinau, balerino. Padarytum tam atsispaudimu? Ne. Širgi. Rūkau, nepadaryčiau nieko. Rūkai tu? Mhm. A tau patinka kačiukai? Kas sakė? Kačiukai patinka. Mėly gyvūnėliai. Mėly. Man ir šuniukai patinka. Leistum paglostyti savo kačiuką? Leistum. Jo nosytė būtų drėgnat, ne? Aha. Ar tave būna trenkus mašina? Kas? Klausia. Nesupratau. Ar kačiuką turi? Gyvūnėlio kačiuko neturi. Neturi. Ne. Supratau. Tai kada mano pastovėtų? Aš apie gyvūnėlius kalbu. Supratau. Klausytai, aš planuoju rytoj pas tave atvažiuoti. Tarp švenčių. Tai kad dar ne šventės? Ižai. Dar iki švenčių mėnesis daugiau. O gal tu nori man padaryti šventę?
Авансу? Да, авансу никому нико не дуду. Ir nedarau. Ir mutė, tai aš rytoj žinok žadu tikrai atvažiuoti pas tave. Tu čia rimtai? Su autobusu. Bet aš negalėsiu pasimti nakvot tavęs. Aš pasimsiu viešbutį. Tu apsirenk juodos spalvos suknelę, užsidėk pačias seks. Nesvarbu, gali ir raudonos. Suknelių nenešioju. Užsidėk stringus, užsidėk kokius nors apatinius. Ir viskas. Nu tai kad neišeis, nu tai sakiau, gi kojų neskečiu, nu tai kaip kamgi dar čia gundi ten vėliot. O aš prašiau, kad tu skiestum kojas. Nereikia skiest kojų. Man tiesiog patinka erzinti, žinai. Tai va, taip apsirenk ir būk tokia gerai. Resilė pasišu. Džinsai, mėgstinis, vilnonis, geriausia apranga. Geriausia apranga. Kas galėtų pagalvoti geriausia apranga? Klausyk, ar klausai radijos? Darbe, jo. Kokios? O pas mus čia eina radio centras, o kitur eina M1, o dar kitur eina Lietus. Tai vieno žodžio tenka visų trijų paklausyti. Ačiū. Kas yra? Nieko. Kodėl? Aš tai su kita radija visada gyvenu. Zip kokia? FM. Kokia? Zip FM. Gera radijas, ar ne? Tai net visada gyvenu kiekvieną dieną. Man patinka muzika, man patinka kalbėt. Prašau, netilėk. Kalbėt patinka. Patinka kalbėt labai. O man kartais patinka paklausyt. Paklausyk. Ir patylėt. Patylėk ir paklausyk. Zip FM. Tai ką, iki rytojaus? Iki rytojaus. Iki rytojaus.